Olibet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, mes Olibet sporto bare ir grilyje, aš Ignas Grinevičius. Sporto baruose šią savaitę ir žaidžiant Žalgiriui, ir net žaidžiant kitoms komandoms, dažniausiai skambėsantis žodis bus turbūt būtent Žalgiris. Žalgiris, neskaitant senesnio formato Eurolygos, gali pakartoti tą nedidelį stebuklą, kurį sukūrė 2018 ir 2019. Patekti į aštuntuką. Tam reikia, kad ketvirtadienio rungtynėse visų pirma pralaimėtų viena iš dviejų komandų, arba abi. Tai Fenerbahčė ir Baskonija. Stambulo Fenerbahčė 20 val. Pradeda rungtynės svečiuose Belgrade su Belgrado Crvena Zvezda. Tai vyks ketvirtadienį. Vitorijos Baskonija tą pačią dieną valandą vėliau irgi svečiuose Pirėjuje susitinka su Eurolygos lyderiais Pirėjo Olympiakos. Jeigu tai ką nors sako, tai Baskonija dar sąlyginai sezono pradžioje, ketvirtajame ture, Olympiakos metė rimtą iššūkį namuose, bet pralaimėjo 92-97. Čia galima paminėti, kad Baskonija labai mėgsta žaisti namuose. Čia iškovojo 14 pergalių iš 17 galimų. Intriga tikrai gali būti, nepaisant to, kad žaidžia pirma ir aštunta, kol kas pirma ir aštunta komandos. Bet kita vertus, būtent žaidžia pirma ir aštunta komandos Olympiakosų irgi reikia pergalės tam, kad jie užsitikrintų pirmąją vietą reguliariajame sezone. Tai motyvacijos šeimininkai tikrai turės. Kitos rungtynės. Fenerbahčė 7-ame ture žaisdami namuose įveikė Crveną Zvezdą 93-79. Bet Crvena Zvezda irgi yra namų komanda. Namuose jie laimėjo 10 kartų, iš viso galėjo laimėti, kaip žinom, 17. Ir nors Zvezda dėl atkrintamųjų jau nekovoja, yra 10 ir aukščiau nebepakils, nebent nukris, bet mes žinom, kad serbų komandos net tada, kai nekovoja dėl nieko, kovoja dėl garbės. Ypač, kai žaidžia namų aikštelėje. Ir dėl tos priežasties vilčių Žalgirio fanams čia irgi yra, bent lašelis. Jeigu pralaimės arba Baskonija, arba Feneris, Žalgiriui reikės laimėti prieš Bayerną. Be pergalės čia nieko nebus, nes nors Žalgiris ir laimėjo prieš Baskoniją namie 4 taškais, svečiuose jie buvo sutriuškinti 20 taškų. Tarpusavio pliuso nėra. O Fenerbahčė reikia vytis, nes nors tarpusavio pliusas yra viena pergalė mažiau. Tai žodžiu, jeigu pralaimi Baskonija arba Feneris, arba abu, o Žalgiris laimi prieš Bayern, tai Žalgiris keliauja į Eurolygos atkrintamąsias. Ta proga įkvėpimui, arba šiaip prisiminkim, kaip atrodė Žalgirio žygiai atkrintamosiose tuos 2 kartus, kai pavyko ten prasimušti. Žalgiris' postseason dreams surely ended on the floor of the Final Four here tonight. A round 24 defeat at Baskonia had Žalgiris Kaunas teetering on the brink of elimination. 3 wins and 5 places off the pace with just 6 games to play. Šarūnas Jasikevičius' hopes of leading his team to back-to-back playoffs looked over. But what happened next can be considered one of the greatest comebacks in EuroLeague history. Down but not out, Žalgiris came out swinging in round 25. A 34-point demolition of Grasbunaria, the first of 4 straight wins. But with 2 tough road games to finish, qualification dreams still hung by a thread. I think the guys believe it's just a matter of going, one game at a time, one practice at a time. We got to keep pushing and see what happens. Round 29, a do-or-die clash at Olympiakos Piraeus. 2 teams fighting for their postseason lives. That is it. The saga of the Greens continues. Žalgiris, for all the world 5 rounds ago looked dead and buried, are still in the game. One huge hurdle remained, 10-time and defending champions Real. But we are all set for the playoffs, people. The miracle completed in Madrid. Let's see how happy Šarūnas Jasikevičius is. Look at the smile on his face right now. Žalgiris now meet Fenerbahçe Beko Istanbul. Jasikevičius up against Željko Obradović, the coach who helped him lift the trophy as a player in 2009. Žalgiris begin the series as underdogs, but thrived in the same position at the same stage last season. Olympiakos defeated over 4 games. Brandon Davies played a key role on that team,
averaging 17 points. And after another standout regular season where his numbers increased across the board, the American center has an immediate return to the Final Four locked in his sights. I don't think it's a surprise that, we're a team that's, capable of playing in the championship game. And, we're chasing the championship just like everyone else. And I think this time around we'll have a little bit more, respect. Eurolyga formatą pakeitė 2016-2017 sezone. Top 16 neliko, liko reguliarusis sezonas ir atkrintamosios. Žalgiris ir tarp 16 geriausių labai jaukiai nesijausdavo. Dar laižėsi žaizdas po Romanovo laikotarpio, o 15-16 sezone top 16 iškovotos tik 2 pergalės. Tai buvo pirmosios Šaro pergalės Eurolygoje. Po triuškinamo pralaimėjimo top 16 antrosios rungtynėse prieš Bambergą 63-96 iš vyriausiojo trenerio posto pasitraukė Gintaras Krapikas, o nuo 14-15 sezono pradžios jo asistentu buvęs Šarūnas Jasikevičius ėmėsi pagrindinio vaidmens Žalgiryje. Beje, Žalgiriui iki to momento visai neblogai sekėsi, bent jau vietinėme fronte, laimėti 14 ir 15 LKL titulai, 15 tuomet LKF taurė, bet komandos žaidimas žengus į 2016 jau nepaliko labai gero įspūdžio ir situaciją tvarkyti teko Šarui. Tas sezonas nebuvo įspūdingas, Šaras pralaimėjo savo pirmąją Karaliaus Mindaugo taurę vyriausiojo trenerio poste, bet tada laimėjo LKL ir reikalai ėmė taisytis. Ir 2016-2017 sezono eigoje Žalgiris tiek pagerino žaidimą, kad tapo rimtais pretendentais į top 8. Jei skaičiuotume tik 2017 kalendorinius metus, tada Žalgiris žaidė 15 rungtynių, laimėjo daugiau nei pralaimėjo 8, 5 pralaimėjo kovodami ir vienženkliais skirtumais. Bet tada iki svajonės vos pritrūko. Ir atėjo 2017. Į komandą atvyko žmonės, kurie vėliau taps Eurolygos legendomis arba beveik legendomis, bet tada niekas to nežinojo. Gal nebent Žalgirio skautingas ir Šaras. Brandonui Davisui kurį laiką sunkiai sekėsi pritapti ir kaip sklando gandai sutarti su vyriausiuoju treneriu. Vasilijai Micičius tada buvo toks labiau gynybinio plano žaidėjas ir nors vėliau tapo didžiausių Efeso pergalių vienu iš kaltininkų, tada jis puolime visą sezoną nebuvo įspūdingas. Ir nors taškų vidurkis yra ribotas rodiklis, bet jis irgi iš dalies iškalbingas – 7,7. Pangosas jau visai kas kita, jis buvo transformuotas iš atsarginio 20 minučių žaidžiančio metiko, tada pagrindinis žaidėjas buvo Leo Westermanas. Jis buvo transformuotas į pick and rollą žaidžiantį, kuriantį ir atakas užbaigiantį į žaidėją. Jo viso sezono statistika spindinti 12,7 taško, 5,9 rezultatyvaus perdavimo ir 47,5% tritaškių. Davisas sezono metu irgi užsikūrė ir ypač geras buvo serijoje su Olympiakosu. O iki tos serijos vedęs kelias irgi buvo žavus. Sezono Žalgiris pradėjo pergalę prieš Zvezdą. Tada pralaimėta Chimki, tada laimėta prieš Barsą, pralaimėta Realui ir CSKA. Ir taip toliau. Viskas baigėsi 18 pergalių ir 12 pralaimėjimų. 18 pergalių Žalgiris turi ir šiame sezone, tik varžovų ir rungtynių daugiau. Ir tada 2017-18 baigėsi reguliarusis sezonas su 6 Žalgirio vieta. 5, 4 ir 3 buvę Realas, Pau ir Olympiakosas turėjo tik pergalę daugiau. Būtent Olympiakosas Žalgiriui ir teko atkrintamosiose. Ir nežinau, ar tai buvo toks jau blogas variantas. Patyrė, žinantis kaip žaisti svarbius mačus Panulį su Printeziu, geri legionieriai, bet jie nugalėti paskutinėme reguliariojo sezono mače po pratęsimo ir tas nebejoju suteikė pasitikėjimo savimi. Printezis dar ir traumuotas buvo, bandė žaisti seriją, bet lemiamų tapusiame mače jo nebuvo. Žalgiris pradėjo seriją pergalę vėl po pratęsimo Pirėjuje ir tai buvo labai geras ženklas. Pangoso ir Deiviso tandemas serijoje buvo esminis. Deivisą reikėjo išnaudoti, nes Pirėjo komandos aukštaūgis Milutinovas gavo traumą, nors vėliau serijoje ir bandė žaisti. Jankūnas buvo tiesiog nuostabus, Milaknis pataikė, Ulanovas tada įrodė, kad yra vienas geresnių 4 numerių Eurolygoje net tada, kai labai reikia. Žodžiu, pasijungė visi. Antrąjį serijos mačą Oli laimėjo, bent šiek tiek apgindami savo namus, bet po to, kai trečiajame mače švesta pergalė 80-60, kirbėjo nuojauta, kad 4-osiose rungtynėse Kaune telieka sutvarkyti formalumus. Ir tai yra būtina padaryti, nes velniai žino, ko tikėtis iš žinančių, kaip laimėti, nors ir paliegusių Oli. 101-91, net 35 taškai per ketvirtą kėlinį, viskas atrodė taip.
Vasilije Mitic, the only player with any playoff experience on this roster, feeds Jankūnas, who nails a big three. They are off to a flying start. Spanoulis, McLean, they're moving it nicely. Roberts for three, nails it. That'll settle the nerves. Just over 4 seconds to go first quarter. Papapetru, brilliant buzzer beater there. Turning up the intensity defensively. Jankūnas with the one-handed flush. Ulanovas. Cavalier, or rather, Milaknis. Ulanovas again. He's nailed a triple as well. Oh, Spanoulis just left for dead by Axel Tupan, who's just got this place electrified. Give him the and one as well. Left Spanoulis standing, took the layup. Roberts will go for a big deep three and made it look so easy. Ulanovas will go for another three. Unbelievable. Edgaras Ulanovas, unstoppable right now. Spanoulis taking it all on his own and a no-look pass, brilliantly done, and Carl Wiltshire finished the job. Now that just might. Mangos with a look, with a move, floating one up there brilliantly, the finger roll. Surrounded, then sends it out to Aaron White, brilliant distribution, and White finishes the job. Another triple. Spanoulis says, you know what, there's a reason I've been a EuroLeague MVP. But this is not his night. Get that party started. Get those planes booked. It is the Final Four and destination Belgrade for Žalgiris Kaunas. These overachievers have done it again. They beat Olympiakos Piraeus on the night. Ir Žalgiris žengė į finalo ketvirtą. Ten 9 taškais pralaimėjo Feneriui, rungtynėse dėl 3 vietos triuškino CSKA, galų gale laimėjo 2 taškais, bet tai nebejotinai vienas šlovingiausių momentų ir sezonų Lietuvos krepšinio istorijoje apskritai. Kitais metais išvyko Pangosas ir Micičius. Laukia sunkiai užduotis Lietuvos sirgaliams vėl dovanoti daug džiaugsmo. Žalgirio arenoje tęsiasi soldautai, bet pradžia nebuvo lengva. Žalgiris vis taškų kitų pralaimėdavo. Nu pavyzdžiui, -4 prieš PAO, -3 prieš Barsą, -2 prieš CSKA, -1 prieš Chimki, -4 prieš Bayerną, -5 prieš CSKA, -6 prieš Barsą. Tos pergalės būtų buvusios labai reikalingos, bet Žalgiris jų tiesiog neiškovojo. Todėl sezoną reikėjo pabaigti idealiai. Pabaigtas jis 7 pergalėm iš 8 galimų, pasilysta tik prieš Baskoniją. Ir Žalgiris, vėl palikdamas vargšą Olympiakosą už borto, keliavo į atkrintamasis. Video apie tą kelią galite pažiūrėti po Sporto baro laidos, žinoma, Žalgiris TV. Atkrintamosiose laukia Feneris. Ir vėl kažkaip jis. O kadangi tos serijos metu iš kelio buvo šluojami visi, įskaitant grandus, ketvirtfinalio serija tikrai netrodė beviltiškas reikalas. Fenerbahčė reguliariajame sezone tiesa pralaimėta abu kartus ir pirmas atkrintamųjų mačas irgi buvo beviltiškas. 76-43. Vėlgi sklando gandai, kad po to mačo Šaras užsidarė kambarį ir visą naktį žiūrėjo tas rungtynės. Jei tai buvo, tai vienareikšmiškai padėjo. Antrosiose rungtynėse Feneris įveiktas Stambule 82-80. Deja, bet nepaisant vėl užgimusių ambicijų, namuose Žalgiris pralaimėjo abu kartus – 57-66 ir 82-99. Serija pralaimėta 1-3 ir antro žygio į finalo ketvirtą iš eilės nepamatėm. 19-20 Žalgiris irgi gerino žaidimą sezono eigoje ir jau atrodė, kad laukia galingas finišas. Nes iš paskutinėmis tapusių 10 rungtynių Žalgiris rikiavosi 9. Žalgirį dar treniravo Šaras. Deja, kaip ir minėjau, tos rungtynės tapo paskutinėmis tame sezone, kurį nutraukė COVID-19 pandemija. Kitame sezone lygus pergalių ir pralaimėjimų balansas ir 11 vieta. Nu, o praėjusio sezono gal ir prisiminti neverta. Šiemet finalo ketvirtas Kaune. Motyvacijos niekam tikrai netrūksta. O ar viltis liks gyvos, sužinosim jau tuoj. Plačiau apie tas viltis irgi jau tuoj.
Grįžtam į sporto barą, į Olibet sporto barą ir grilį. Šalia manęs jau yra kolega Ervinas ir turbūt būtų keista šią savaitę kalbėti apie ką nors kitą, negu kad Kauno Žalgirį, jo šansus ir visas tas rungtynės, kurios su tuo yra susijusios. Kur labiau jaudinės, dėl kurios dienos, dėl ketvirtadienio, dėl penktadienio? Aš tai kažkaip ramus, žinok, dėl abiejų pakankamai ilgai kalbėjom apie tai, kad Žalgiris turėtų turėti šansus top 8-uke, po tos jau tokios pirmos sezono dalies, nes pradžiai sezono tai aišku nieks čia nebūtų pasakęs ir jeigu būtum jau pradžiai sezono pasakęs, kad oi čia Žalgiris, aš manau, turi galimybių, tai turbūt būtum buvęs išjuoktas ir apdrabstytas purvais, kaip sakant. Tai, bet paskui kažkaip jau matėsi, kad Žalgiris turi galimybių, aš dabar galvoju, kad Bayernas labai nemotyvuota komanda, turi daug reikalų Vokietijai ir tas jiems sezonas, man atrodo, Eurolygai, tai toks jie jau galvoja gal, kad greičiau pabaigti ir skirstytis, žinai, kaip būna, tai kaip jau baliui per ilgai užsibūni ir galvoja, kad jau laikas namo, tai turbūt, kad Bayerno tokia situacija, o ketvirtadienį, aš galvoju, kad bent vieną dovaną Žalgiris gaus, o ypač man netrodo reali galimybė Baskonijai laimėti Pirėjuje. Čia įvairiausių tų sąmokslo teorijų girdi, kad oi čia vos ne Olimpiakosui, gal čia nelabai svarbios. Kaip nesvarbios, tai tau reikia pirmą vietą užimti vien dėl to, kad tu iškart gauni 8 vietą, vis tiek, ten dar nelabai aišku, kas bus 8, daug šansų, kad gal tas pats Žalgiris, jeigu ir ne viskas susidėliotų. Tai vis tiek turbūt iš to 8 jau bent jau žiūrint iš Olimpiakoso perspektyvų silpniausia komanda, ar ne, jeigu taip jau žiūri iš to 8, plus tada tu išvengi 2-3 vietos pusfinalyje, jeigu tu patenki į Final Four, tai ir plus tu gali vadintis reguliaraus sezono nugalėtojų. Man atrodo, kad pakankamai svarios priežastys. Reguliaraus sezono nugalėtojams nelabai išskyrus gal Efesą kažkada, nelabai kažkaip sekasi, žiūrėjau kiek istorija paskui finalo ketvirtose. Bet čia jau aišku visiškai atskiri dalykai. Sakytų tie, kurie dėl Bayerno yra skeptikai, kad vis tiek yra Andrėja Trinkieri kitoj pusėje. Galima sakyti, aišku, bet Andrėja Trinkieri neaišku, kiek tam Bayernai jau liks, jau čia įvairūs kalbos, kad gal šitas sezonas ir bus paskutinis. Nemanau, kad aišku išeis komanda ten ir atiduos Žalgiriui ten kaip supakuota tą dovanėlę, sakys, va čia praeitą savaitę buvo Velykos, tai imkite dovanų. Nemanau, kad tai bus, bet manau, kad vis tiek labai šiuolaikiniam sporte, man atrodo, mes dažnai pamatom, ką reiškia, kai viena komanda žaidžia super motyvuota, o kita komanda išeina, tokia viena koja. Tai dažnai mes matom ir tuose nacionalinėse čempionatuose, kur kartais ten po Eurolygos išvargę grįžta ir ten net ir silpnesnės komandos gali duoti labai rimtą kovą, kur akivaizdžiai ten jau silpnesnės, kur turbūt ta komanda, jeigu būtų motyvuota ten kažkokia Eurolygos, tai galėtų ten 40 ar 30 taškų nunešti drąsiai, ar ne? Bet kartais būna taip, kad išeini ir matai, kad tie žaidėjai, taip pusė kojos vaikšto. Tai aš manau, kad šiuolaikiniam sporte ta tokia motyvacija yra vienas gal net iš svarbiausių dalykų, kuris, kai tu matai, kai žaidėjai išeina, ten, nežinau, graužia tą parketą ir visom priemonėm bando laimėti, o kiti, jeigu šiek tiek kažkur kažkas nepaeina, taip liaudiškai tariant, tai gal kažkiek ir rankas nuleidžia. Aišku, gal galima tikėtis, kad ko nenorėčiau tikėtis, ar ne, kad Žalgiris gali būti šiek tiek išsigandęs, kaip kartais būna, kad jau ateini tą stadiją. Atsakomybės našta. Jo, kur patikė, kad, žinai, padarėm čia vos neįmanoma ir lieka tas vienas žingsniukas ir atrodo jisai nėra labai jau ir sunkus palyginus, kaip visą sezoną, kiek reikėjo pergalių išvargti su to pačiu Makabe, ar ne, tokia jau irgi sunki pergalė, tai gal to šiek tiek bijau, bet Žalgiris, kadangi yra man tokia labiau nuo gynybos paremta komanda šiemet, tai aš manau, kad vis tiek gynyba yra lengviau vis laik susitvarkyti, negu užpulti, tarkim, jeigu tau ten nekrenta metimo, o tu ten esi komanda kaip Baskonijos atveju, kur tau ten reikia dažnai 100 taškų įmest, kad laimėtum. Žiūrint į Baskoniją Olimpiakosą, gali Baskonija užsiaust kartais, gali užkristi jam? Kartais mėgsta, bet dažniausiai namie. Ir jeigu žiūri tą statistiką, Olimpiakosas pralaimėjo namie 3 mačus. Baskonija išvykose laimėjo tik tai 4 mačus per visą sezoną. Tai labai tokios žirklės gaunasi, kur atrodo Olimpiakosas namie yra fantastiška komanda, Baskonija išvyko viena iš silpniausių komandų apskritai Eurolygoje. Tai pažiūrėsim, ten tas pas Makabio, ar ne, ta pati problema, arba fenomenas galima vadinti, ar ne, jeigu namie tai puikiai žaidžia. Aš manau, kad Eurolyga yra toks turnyras, kur tikrai
daug yra karštų atmosferų ir daug ką lemia tas žiūrovų. Žalgiris tas pats irgi šį sezoną daug labai pergalių namuose pasiima, išvykoje irgi yra viena iš ten apatinių komandų. Tai gal kažkiek ir koreliuoja, jeigu tu pasižiūri į tas komandas, kurios neturi tokios didelės sirgalių bazės ir tokios karštos atmosferos. Jos dažnai ir yra tokios, žaidžia panašiai ir namie, panašiai ir išvykoje, arba nebent tu jau esi, super kažkokia ten komanda ir tu renki pergalės visur ir visada, bet tokių šiemet Eurolygoje nelabai ir yra, nes mes matom, kad toks traukinukas prasisukęs, matom, kad Žalgiris su 19 pergalių yra dar galimybė, kad apskritai gali nepatekti. Tai 19 pergalių, 15 pralaimėjimų, tai čia labai smarkiai viršyja tą koeficientą ar ne tą procentą, 50%, kur kartais būdavo sezonų, kur užtekdavo lygiai tiek pat surinkti pergalių ir pralaimėjimų ir tu patekdavai į kitą varžybų etapą. Tai dabar mes matom, kad labai stipriai skiriasi dėl to, kad labai konkurencinga, nes nėra nei vienos tokios komandos, ar ten 2-3 komandų, kurios būtų jau taip ženkliai atsiplėšusios, jau dabar į pabaigą sezono šiek tiek pabėgo lyderiai, bet tai nėra tas ten 4 ar 5 pergalėm ir tuo pačiu neturim ne vienos komandos, kur ten turėtų 3 ar 4 pergalės tenais, ar ne, yra dugne Asvelis, Alba, bet vis tiek jie susirinko ten po savo 8 ar ten kažkiek tų pergalių, ar ne. Tai Alba dar žiauriai gerai pradėjo sezoną. 3 pergalė, man atrodo, iš eilės buvo pradėję, tai ten visi iš karto tie ekspertai, kurie Albai dauguma prognozavo apatinės pozicijas, jau buvo šiek tiek irgi suglumę. Jo, bet aš galvoju, kad Žalgirio šansai yra geri, ten tas superkompiuteris paskaičiavęs buvo 48%, aš aišku suprantu, ten tu skaičiuoji, kad Žalgiris turi laimėti, kad dar kažkas turi suklysti ir taip toliau, tai viskas kaip ir logiška, bet aš taip galbūt ir kažkiek naiviai, vis tiek mes iš savo pusės turbūt žiūrim, tai vis laikas skambiau ir smagiau tose situacijose, bet aš kažkaip galvoju, kad Žalgiris turi daugiau galimybių negu 48%. Man patinka terminas, kad superkompiuteris vis dar skaičiuoja. Aš galvoju, ir kompiuteris galėtų, iš tikrųjų, paskui net išmanusis telefonas gal galėtų tas procentus suskaičiuoti, bet dar vartojamas toks terminas kažkaip. Tai yra ten jo ir sporte, daug kur ten vartojamas ir dabar ir Čempionų lyga, ar ne, vyksta irgi ten Bayerno pralaimėjimas prieš Manchester City, turbūt, kad nelabai buvo paskaičiuota, kad tokių skirtumų gali pralaimėti, bet tuo sportas ir žavus, kad tu gali skaičiuoti, planuoti, kiek tik tai nori. Prieš sezoną, sakau, mes tą Žalgirį tikrai buvom visi ne tai, kad nurašę, bet nesitikėjom galų gale pagal praėjusį sezoną, galų gale tu supranti, kad Kazys Maksvytis ar ne debiutuoja Eurolygoje, kaip tokio formato Eurolygoje su Neptūnu buvo visai kitokia. Ir turbūt aš nežinau, pavyzdžiui, aš galvoju, kad trenerį galima įvertinti tik tai geriausiais žodžiais. Manau, kad taip, visiškai pritarčiau. Aš iš tikrųjų tai tikėjausi kažkokio stebuklų, aš iš Maksvyčio visada esu linkęs. Jis geras žmogus ir geriems žmonėms norisi ir linkėti stebuklų ir man kažkaip jo. Su Neptūnu jo labiau tas, aišku, kelias buvo ne tiek sėkmingas, bet buvo pakankamai panašus. Irgi namuose beveik viskas laimėta, jeigu ne apskritai viskas, gal tik tai su daug laimėjo, Olympiakos pralaimėjo. Rungtynės, jo, ir aišku, ten buvo kiti formatai, jau paskui jau ten kitos galimos išeitis, bet tas sezonas ten irgi buvo labai žavus. Ir Neptūnas dar kuklesnė komanda buvo. Neptūnas iš vis ten tokia... Taip, buvo Žalgirio išspirkti tiesiog starto 5-4 žaidėjus ir tada gausi turbūt to meto Neptūną. Jo, kažką panašaus. Kažkas tai tokio. Kalbant apie Žalgirį, kas gali atkrintamosiose jų laukti, yra kažkokių, galėtų Žalgiris čia turėti, nes gali likti ir 7 teoriškai. Tai net, man atrodo, net 6 yra galimybė, kad gali likti. Tai tada jeigu ten jau 3, tai breakeris. Jo, jeigu Baskonija neiššoka, Feneris pralaimi, Makabis, kažkaip Makabis, Žalgiris, Partizanas turi laimėti, jeigu Partizanas lieka 5, jie prieš Pau greičiausiai ir turėtų laimėti, ir tada jeigu Makabis, Fenerbahčė ir Žalgiris įsivelia į tą 3 skaičiuoklę, tai Žalgiris nueitų net iki 6 vietos, kas yra visiškai įspūdinga būtų. Geriausia pasiekimą pakartoti. Jo, ir tuomet galėtų būti ir Barsa. Tada galėtų būti ir Barsa. Barsa, man atrodo, irgi ten turi teorinių sudėtingų vilčių. Jeigu laimi, tai 2 pralaimi irgi ten pakilt. Tai va, žiūrint į tą trejetuką, Barsa, Realas, Feneris, čia yra Žalgiriui geriau ir blogiau, ar ne? Barsa, Realas, Oli, ar ne? Atsiprašau, taip. Tai... Aš dar tais laikais gyvenu kaip Feneris. Geriau žaidė. Feneris aukščiau truputį buvo. Aš galvoju, kad
didžiausia šventė yra tai, kad tu jau patektum į top 8. Ir čia ir dabartiniai situacijai tau dar skaičiuoti ir galvoti, kas būtų geriau, jau turbūt truputį gaunasi dievo varimas į medį. Ne, tai skaičiuoti reikia, bet šiaip gal matai kokį nors parankesnį oponentą. Aš norėčiau su Barsa, žinok, aš kažkaip galvoju, kad Barsa Žalgiriui yra visai įdomus varžovas, nes aš atsimenu vis tiek ir to paties Kazio pergalę su Neptūnu prie Žalgirį, aišku, ten kartais būdavo ten po 2 savaičių ir vis įvairiausių ten būdavo tų, kaip sakant, dalykų, bet iš principo aš galvoju, kad Žalgiris visai turi neblogų žaidėjų žaisti tam tikrus tuos mismečus arba tiesiog kažkokias tai tas dvikovas tarpusavio su Barsa ir aš galvoju, kad visai įdomu, nes pavyzdžiui Realas toks labai tas jų stilius netinkamas yra Žalgiriui, nors laimėjo tą vieną mačą šiemet, bet man atrodo, kad vis tiek tokios komandos Žalgiriui nėra labai parankios, kurios žaidžia vis tiek tą tokį greitesnį krepšinį, labiau atakuojantį. Barsa, su Barsa aš galvoju, tokį gimdymų galėtumėm ir mes, ir jie užsiminėt, ir galvoju, kad visai galėtų gal net ir sėkmingai tas gimdymas pasibaigti, nebūtinai, kad čia sakau, kad laimėtumėm ten seriją, ar ne, bet bent jau, kad mačą kažkokį Kaune laimėtumėm, kad bent jau 2 soldautus gautumėm, kad 2 Šaro mačus Kaune ir kad visai galėtų ta serija įdomi būti su Olimpiakosu. Sunkokai kažkaip irgi galvoju, nors tuo metu pamenam, kad būtent kai pateko į top 4, būtent Olimpiakosą įveikė Žalgiris, bet tuomet ten buvo priežasčių, ženkliai kitoks. Jo, ir ženkliai kitoks Olimpiakosas buvo. Dabar tai Olimpiakosas tikrai atrodo labai labai galingas ir kažkaip su jais varžytis nelabai norėtųsi, bet, jeigu jau pateksi į top 8, užimsi tą 8 vietą, kad ir žaisti su Olimpiakosu, nes daug šansų, kad tau reikia būtent Olimpiakoso pergalės, o Olimpiakoso pergalė prieš Baskoniją ne tik Žalgiriui atvertų duris, bet ir tuo pačiu Olimpiakosui užtikrintų 1 vietą Eurolygos reguliariajam sezone, tai aš kažkaip tai jau, paimtumėm, kaip sakant, bet šiaip Barsa būtų žavu, nesakyk, atvarytų Šaras ir čia taškytųsi Kaune visi, wow. Ne, Eurolygos finalas su Barsa būtų dar geriau, tai tikėkime šito gal varianto. Ačiū tau labai, mes su Ervinu, bet pabuvom nedideliais ekspertais, toj prie dar didesnių pereisim, likit įsijungę sporto barą, toj grįšim į Olibet sporto barą ir grilį. Kągi, mūsų ilgai brandintas staigmena jums, žmogus buvęs ir Žalgirio, ir Graikijos rinktinės, ir kitų nacionalinių komandų trenerių Ilijas Zūros su mumis. Coach, good afternoon. Good afternoon. First of all, let's start with EuroLeague of this year, maybe. We have this situation before the playoffs and the end of the regular season when teams are very close. And it's very competitive. How do you think we got here? Okay, so I will say that this year EuroLeague competition was really very competitive. Most of the teams, they were fighting till the last round, to move on to the playoffs. We see last 2 rounds, actually, they were very, very interested. And we see that last games are important. The game Olympiacos against Baskonia, the game against Bayern against Žalgiris are decisive for Žalgiris, to qualify to the playoffs or Baskonia. So it's really, really very competitive season with very good games, with I will say great atmosphere everywhere in many gyms. And I wish, to Žalgiris, as I work there, to have the luck and to have a great game in Germany and to qualify to the playoffs. Throughout the season, speaking of all of the teams, who impressed you or disappointed you the most? I will say that whole Europe, understood that this year Olympiacos was the best team by far, because they play very nice basketball. They played excellent offensively, defensively. They had a great season, and they deserve to be in the first position and actually to be in the Final Four. It's a team which they have the same base of players, they have the same coaching staff,
which gave them this stability, and they perform very well. You know, they know each other. They extend also the contract of Walkup yesterday. They extend the contract of McKissick. We see that when foreign players they stay in the team, it means that something good is happening over there. As a person from Greece, can you tell us what's been going on with Panathinaikos? We're speaking of Olympiacos playing great basketball, and it's not the first year they're doing that, and it's not the first year that Panathinaikos is underperforming. Why? Panathinaikos is underperforming because I believe they didn't find their chemistry. Important is, first of all, you know, to find the right coach that it fits, you know, to them, and then to start to build something, because there is a lot of pressure actually from the fans for the results, and at the same time they don't have the patience, you know, that they need to have that to build the program. They need, of course, to have a base of Greek players. Players who they're gonna stay for many years and they're gonna improve. They need to have the same philosophy, and to start to build actually with the foreign players. These last 2 years, I will say they changed the coaches, they changed the players, they changed everybody. Even on the board there are changes. We saw that Albertis left, Diamantidis left from the team, and it's hard to build something with so many changes in a short period. So if they want to be great again, they have to calm down a little bit, right? And have the right patience for that. This is important, not in Panathinaikos, in every team. Everywhere, yeah. Everywhere. If there is, you know, patience, I understand very well that the fans, they like to have the results immediately, but there is no magic. You know, the coaches, they have to do their job. The players, they have to adapt to the philosophy of the coach. You know, they're gonna be normally good moments and bad moments during the season. You know very well that a long season, you know, is coming every year, with, especially now in EuroLeague, with so many back-to-back games. They have also at the same time there are domestic competitions. There are a lot of injuries that can change, you know, the chemistry in the team. So it's difficult, you know, to build something if the team doesn't have patience, if the fans doesn't have these patience, and step by step they can create, you know, something good. And Žalgiris, after a terrible season last year, at least in Lithuania, not a lot of people believed that they can rebuild very quickly and start doing well again, as they are this season. We'll see if they make it to the playoffs, but the regular season has been really solid so far. Looking at Žalgiris of this year, what keys to success would you identify? I would say that the team of this year, you know, is trying. First of all, they play much better defense. You know, they are trying to play better defense, and we saw that you know, all the year they are trying through the defense and the athleticism to get the good results. We know very well that when you need to move on and you need to get, you know, the best results, you need to play defense. This is the must, because offense can give some wins, of course, can make the fans, you know, happy, but at the same time the most important is the result. And when the result is coming, you're building your confidence, and you can play much better also offensively. And Žalgiris, they did, you know, good moves also with players who they signed this year. They had the chance, you know, to bring some good Lithuanian players, also some foreign players.
And as usual, I say, Žalgiris is doing good job over there, with the selection of the players, with the recruiting. And I'm happy also that in the staff also of Žalgiris this year is Jan Kunes, that was the captain of the team. He continues in the team, and it is something very smart from the club, to have their own blood, in a different position and being close to the players, because they understand much easier where are the problems, and they can push, the players and the team forward. So it's normal what is going on there, because there is a stability. Paulius Motiejunas is so many years there. He's building actually the team from long time, and he's doing great job. And from I will say his decisions, the team is moving on, and they have this stability, because as you said before, Žalgiris didn't have a great season last year, but this can happen to every team. We saw this year Efes, they won the EuroLeague 2 years in a row. And I will say that this year they looked very bad, and this can happen. It's normal. It's not something that is crazy. It's very normal. The teams, to have a good season and bad season. Important is to have a stability, to build something. And Žalgiris is doing great job. Why? It's not only the results. It's we see that players are leaving from Žalgiris and going to more, I will say, rich teams, and getting more money, better contracts. And still, they find new players, new American players, new Lithuanian players, that they are, still competitive, and they are doing a great job. So this I will say is a credit, and we can understand that improving players, giving them the opportunity to move on and to move to the next stage, to the next, I will say level. It's important, and we have to say that that's why they are doing great job in Žalgiris. Just like most of the seasons, Žalgiris is a team that wins at home. Do you still recall the atmosphere in Žalgiris games? Yeah, it's unbelievable. It's for me is the top atmosphere in Europe. Okay, of course, this year we saw that. Partizan also, they had great atmosphere. I saw the last games, the gym was full, but still for me, as I worked there and as I was in that gym, I will say the atmosphere in Kaunas is unbelievable. And I'm very happy that this year also the Final Four will take place in Kaunas. They deserve that, and it's a great place for basketball, to play basketball. If Žalgiris makes it through this week, the most likely opponent that you've mentioned is the best team, and it's been proved this year in the EuroLeague. The Olympiacos Piraeus is the most likely opponent of Žalgiris. I know we're taking a step too far right now, but in these series, if they happen, how would you see the series going forward? Okay, first of all, it's if it happened, because we don't know. But if it happened, I will say that Olympiacos, they have the advantage, and Žalgiris, they don't have something to lose. So at the same time, they're gonna be very competitive. They're gonna try to do their best, and especially home, they know that with the boost of their fans, they can make the wins that they would like to have, and to be competitive till the end of this competition, to make it for the Final Four. But
I repeat one more time, the advantage is to the side of Olympiacos. Olympiacos, they know very well, what they have to do. They have really, I will say, great players with big experience, players who they know how to play basketball, and it's going to be very difficult. But you never know, because when we go to a situation where, very well that it's important, first of all, how the teams they're going to look at that time, the injuries that they're going to have, the teams, because till they start to play, it's a period where the teams they're going to have also games at their leagues, and you never know what can happen. So it's far, but at the same time, I believe that Olympiacos, they have the advantage. Žalgiris is a very strong team, is a tough team. They never give up, and they will try to do their best for sure. And Olympiacos would have a chance to get some revenge for 2018 in that case. It's not a revenge. In basketball, there is no revenge. We know very well that basketball is the best sport, I believe, in the world, and there is no revenge. Every year is different. Every year is, I will say, something that, new players, new coaches, different coaches at that time, different coaches right now. Olympiacos, they have the advantage. And as they made a joke, with Coach Barjokas, because you know very well that the team which is finishing first in regular season, they never won the EuroLeague. So it's first time I will say that Olympiacos, is trying to be first in EuroLeague, and at the same time, to win it in the Final Four. Of course, it's, sometimes important just to play the game and not think what happened in the past with the other teams. It's something that I hope that as a Greek, of course, Olympiacos will win this EuroLeague because they deserve it. They deserve it because they play excellent basketball this season. And but at the same time, I'm very happy for Žalgiris because in the beginning of the season, I spoke a lot of times, with the people around the team, and they wanted, just to be competitive and to have a full gym, and they made it. They were really very good. And still, they have the opportunity to qualify it and to fight for the Final Four. Okay, Coach. Thank you very much. First of all, we'll see what happens this week. If Žalgiris makes it through, maybe then the matchup will happen, and we'll see about the advantage. Okay, thank you very much. Best of luck. Thanks for taking the time. Ačiū. Olybet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olybet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.